Taigi, labas vakaras visiems. Čia šiandien, kurie prisijungėt, malonu, kad Genovaitė, su kamera, labai malonu jūs matyti. Ir Teresę, ir visus kitus, kurie jungiatės ir prisijungsit šiam vakarui. Tai, aišku, orelis ne iš gerųjų, tai kaip tik ir pasėdėti, galbūt pusvalandį praleisti drauge, mums tikrai labai bus gana įdomu ir naudinga. Taigi, esu Vaidilutė Juodeikienė, esu lektorė ir praktikė. Atsakingai laikausi kinų medicinos filosofijos, kuris siekia daugiau kaip 5000 metų. Be abejonės propaguoju pozityvumą, natūralumą ir skleidžiu aplinkiniams ir savo šeimai informaciją apie sveikatą ir sėkmę. Taigi, šio vakaro temą noriu pradėti nuo gyvenimo ratu, kuriame jūs kiekvienas esate arba jis yra jumyse. Na, turbūt dar iš mokyklos laikų, ko gero, prisimenat visi iš geografijos pamokų, kad Žemė sukasi aplink savo ašį. Ir sukasi, ir kaip aš sakau, niekada nesustoja. Ir daug jau milijardų metų. Taip pat visoje Žemėje ir skirtingose vietose, ir pas mus Lietuvoje, yra 4 gražūs, nuostabus metų laikai. Tai yra pavasaris, vasara, ruduo ir žiema. Ir kuriems praėjus, vėl viskas prasideda nuo pradžių suktis ratu iš naujo. Taip pat ir kiekvienas iš jūsų gyvenate ir dieną, ir naktį, kuriems keičiantis, vėl viskas prasideda iš naujo. Ogi laikrodis, ką jis mums parodo? Na, tik tai gimus kūdikiui, jo laikas ir gyvenimas prasideda nuo pirmos sekundės ir tęsiasi minutėmis, valandomis, dienomis ir metais. Na, tiek, kiek skirta kiekvienam iš mūsų būti šiame gyvenime. Taigi, ir dar daug gyvenimo ratų savo gyvenime galite atrasti ir jūs kiekvienas. Ir tai tik įrodys, kad ir jūs gyvenate pagal savo gyvenimo rato laiką. Tikrai nebereikalo, aš nuo to pradėjau. Taip, tai matote, tiems kompanijos, turbūt ko gero vienintelės pasaulyje, kuri leidžia mums naudotis gamtos elementų USIN rato sistema. Ir kaip matote, čia kiekvienas organas ir dirba, ir gyvena pagal USIN rato sistemą. Na, kuriam vėl apėjus viskas ratu, vėl prasideda iš naujo. Taigi, trumpai gal truputėlį pristatysiu jums apie pačią rato sistemą, kas tai yra. Tai yra 5 gamtos elementai. Medis, ugnis, žemė, metalas ir vanduo. Jie reiškia ne tik atitinkamas medžiagas, bet yra naudojami ir kaip metaforos. Na, pavyzdžiui, apibūdinančios pasaulio dalykų tarpusavio ryšį. Kiekvienas elementas valdo kitą elementą ir pats yra valdomas kito elementų. Ir tai susikuria savireguliacijos sistema. Sutrikus, nors vienam sistemos elementui sutrinka ir žmogaus sveikata. Tad vadovaujantis 5 gamtos elementų diagnostiką galima rasti ir gydyti ar sveikatinti sutrikusi ir išbalansuotą elementą, kuris gali sutrikdyti jūsų kūno, sielos ar emocinę pusiausvyrą. Taigi, kaip matote, ratas susideda iš gamtos elementų, kur vadovaujantis šią sistemą jūs kiekvienas galite sveikatinti savo organus kiekvienu metų laiku ir sukantis ratu. Trumpai pristatyti gal norėčiau, kad šie 5 elementai tai turi savo spalvas, turi savo aktyvumo laiką organai, tai sakykime kaip ir medis, žalia spalva, pavasaris, galbūt nuo jo reikėtų pradėti. Tai yra gimimo ir atsinaujinimo laikotarpis, tai yra kepenų ir tulžies pūslės aktyvumo laikas. Na, toliau yra ir ugnis, raudona spalva, tai vasara, dabar jinai yra kaip tik pas mumis. Tai yra labai toks augimo, aktyvumo laikotarpis, širdies ir plonojo žarnyno veiklos laikas. Toliau seka žemė, tai yra vasaros pabaiga. Šioje USIN rato sistemoje vasara yra pas mus padalinta į 2 dalis. Na, sakykime, turbūt, kad kiekvieną organą išsamiau išdėlioti, tai tiesiog Rytukino išmintis taip ir padarė, kad taip yra pagal pačių organų veiklą. Tai, kaip ir minėjau, vasaros pabaiga, tai yra blužnies, kasos, skrandžio aktyvumo laikas. Toliau seka metalas, ruduo, tai mūsų organizmo valymo laikotarpis. Ir yra plaučių ir žarnyno storojo
aktyvumo laikas. Ir juoda spalva mums rodo, tai yra vanduo, tai yra žiema. Ir be abejonės, tai yra toksai, ir kaip aš sakau, ir pagal metų laiką atrodo mums toksai tamsus laikas, tai yra šviesos mažai ir tiesiog pati tamsi spalva. Ir tai yra iš tikrųjų sudėtingas laikas organizmui, kas iš jūsų nestiprinate per tuos visus elementus anksčiau, savo organizmo nepapildot vitaminais, neatliekate šiek tiek valymo, išsivalymo organizmo, tai tiesiog gali būti šis laikas labai sunkus. Tai gali būti jums sunki žiema, tai yra inkstų ir šlapimo pūslės laikotarpis. Tai vat, kaip matote, šie visi sufleriai, kaip aš sakau, TENS kompanija tikrai labai pasirūpina ir jau vien tik tai turint šį suflerį jūs galite gyventi tikrai sveikatingiau ir kaip aš sakau, turite savo kažką tai pasidėję po ranka, ko nereikia galvoti ir sugalvoti, jau yra tiesiog už jūs tai pasakyta. O kas norėsit, aišku, daugiau sužinoti apie tai, tai tikrai kreipkitės į savo žmogų, kuris jūs pakvietė, tai paaiškinsit daugiau, nes tikrai čia yra tik tai toks labai siauras apibrėžtinumas šito užsinrato sistemos veikimo. Na dabar paanalizuokime vidinį žmogaus paros rato laiką. Ir iš ko jis susideda? Be abejonės, iš miego kokybės, iš nuotaikos ir emocijos, iš mitybos ir aktyvaus gyvenimo būdo. Pradėkime nuo miego. Miegas tai yra gyvybiškai būtina organizmo funkcija, skirta jėgoms atnaujinti ir padedanti išlikti budriems bei žvaliems dienos metu. Miegas yra visokeriopai svarbus jūsų sveikatai, tad vadovaujantis bent keliomis miego taisyklėmis, jūsų miegas bus tikrai kokybiškesnis ir sveikesnis. Keletą iš jų aš tikrai norėčiau jums irgi paminėti. Tai galbūt gultis ir keltis panašiu laiku, kada organizmas pripranta prie šitos būsenos, miegamajame lovoje, nežiūrėti televizoriaus, nedirbti su kompiuteriu ar tiesiog nesimokyti, o prieš miegą patartina iš tikrųjų ir nepersivalgyti. Tai riebaus maisto, kuris yra sunkiai virškinamas ir kad, sakykime, iki miego likus 2-3 valandom ar daugiau būtų jūsų paskutinis, sakykime, pavalgymas. Taip pat patalpa, kurioje miegate, turi būti vėsi, tamsi ir tyli. Ir dar daugiau galite susirasti tų taisyklių ir patys jomis vadovautis. Ir tai tikrai galiu garantuoti, kad miegas bus tiesiog jūsų nuo to geresnis. Taigi, o nuo ko priklausys jūsų nuotaika? Jūsų nuotaika ir emocija tai yra nuotaika, kuri yra tam tikrų laikotarpių, kurią patiria žmogus, tai yra emocinė tokia būsena. Ir žinoma, jau vien tik tai gerai išmiegojus, jūs ryte jausitės žvaliai ir puikiai. O kad jūsų nuotaika būtų ir emocija išliktų gera visą dieną, tiesiog reikėtų iki vakaro daryti tai. Dažniau šypsotis, sportuoti, bendrauti su maloniais žmonėmis, vengti negatyvios informacijos, tinkamai maitintis ir, žinoma, rūpintis savo sveikata. Ir gera nuotaika bei emocija tikrai nepaliks jūsų visą dieną. Mityba taip pat yra labai svarbi jūsų dienos gyvenimo rato dalis. Geriausia mityba yra tokia, kuri apima maistinių medžiagų įvairovę ir teikia malonumą. Tad kokios taisyklėsgi turėtų būti, kad ji būtų naudinga, reikalinga ir sveika jūsų organizmui? Kas organizmui jūsų yra labai svarbu. Tai šiuo metu ypač, kada yra vasara ir kada tikrai turime labai daug vaisių ir daržovių, valgyti ir valgyti ir valgyti jų daug. Vartoti daugiau viso grūdo produktų, kuo daugiau vartoti baltymų. Baltymai tai turėtų galbūt kaip ir žuvis, riešutai, kiaušiniai. Toliau mėgautis maistu be abejonės, kurį valgote. Ir aišku, truputėlį riboti galbūt pridėtinę cukrų arba sočiuosius riebalus ir visokias natrius, sakykime, druskos daug nevartoti. Tai tiesiog viską tai gaunant, jūsų virškinimo sistema bus jums labai dėkinga ir sveika. Taigi, labai yra ir svarbu
vesti aktyvų gyvenimo būdą. Na, aktyvų gyvenimo būdą apima viskas ir sodininkystė, ir sportas, ir važiavimas dviračiu, ir vaikščiojimas, ir plaukiojimas. Na, žodžiu, kad vis tiek turime kažkur ir judame. Tai bet koks fizinis aktyvumas iš tikrųjų yra būtinas sveikos gyvensenos veiksnys. Bet tikrai prie to prives ir naudos duos jum emociniai būkliai, busite energingesni, geriau miegosite. Taip pat daugiau suartėsite su kitais savo šeimos nariais sportuodami ar tiesiog vaikščiodami. Na, turėsite gerą sveikatą ir tai padės kovoti su ligomis. Na štai, atrodo, tiek nedaug tereikia skirti dėmesio tiesiog per parą miegui, mitybai, nuotaikai, aktyviam sportui ir jūsų diena ir para bus labai graži ir sveika ir nuostabi. Taip, viskas būtų gerai, gražu ir sveika, jei vadovautumėmės anksčiau, kur aš išminėjau, taisyklėmis arba tiesiog tai darytume. Bet juk tikrai žinau, ir jūs tai žinote, kad realybė pas kai kuriuos iš jūsų tikrai yra kitokia. Ir dažnas iš jūsų patirite nemigą. Na, kada pusę nakties neužmiegam, skaičiuojam aveles, nežinau, višteles ir visus kitus dalykus. Ir tiesiog paryčiais, kada jau lyg tai miegas pradeda eiti, kas atsitinka? Suskamba žadintuvas, kurie dirba žmonės, aišku, ir juos pakelia ir tiesiog mes atsikeliame jau neišmiegoję. Tai yra mūsų nemigos jau vienas iš veiksnių. O kas vyksta toliau? Atsikėlus jau nuo ryto esame suirzę, neišmiegoję ir jūsų nuotaika ir emocija yra iš tikrųjų tikrai ne iš gerųjų. Ir dar tik tai pradžia, darbe ar namuose, reikalų begalės, bėgate, nespėjate ir jūsų neaplenkia, žinoma, stresas ir įtampa. O kaipgi su tuo valgymu, kada visur bėgte ir žinoma, kažką juk reikia suvalgyti ir mes tiesiog nesuvalgysime labai čia vietoje daržovių, vaisių, kaip neturėsime galimybės tai padaryti. Tai tiesiog į tai ateina į pagalbą, kaip aš sakau, ar subproduktai, ar greitas maistas. Ir jis neduoda mūsų naudos organizmui. Taigi, o po dienos darbų, kaip jau matote lėkimo, tai kaip aš sakau, kartais, kur čia eisi pasivaikščioti, ar kitaip praleisti laisvo laiko. Tiesiog viena mintis yra galvoje, kad nenoriu, niekas neįdomu ir pavargau ir, kaip aš sakau, greičiau ištiesti kojas, ir tiesiog pakristi ant kokios sofkutės. Taigi, tikiu, kad tokios paros laikotarpyje čia kažkas save tikrai atpažinote. Bet kad jaustumėte sveiki ir išsimiegoję ir puikios energijos, Tiens kompanija tikrai pasirūpins jumis ir jūsų sveikata, bei emocinė ir fizinė būklė. Tad pristatau jums 2 unikalius, novatoriškus ir labai veiksmingus, svarbius antioksidantų sudėtimi ir reikalingus jūsų organizmui produktus. Tai yra maisto papildai, Tiens vynuogių sėklų ekstraktas ir Tiens kofermentas Q10. Ir žinoma, vartodami šios maisto papildus, jūs gausite visapusišką naudą. Ne tik antioksidantais, bet ir vitaminais, mineralais, baltymais bei natūraliais augaliniais ekstraktais. Taigi, pakalbėkime apie naudingas medžiagas esančias vynuogėse ir kokios jos yra. Taigi, vienas iš seniausių kultūrinių šiaip augalų, tai yra europinis vynmedis, kurio istorija tikrai siekia jau daugiau kaip 1000 metų. Ir be abejonės jis per tą laiką yra tikrai labai stipriai ištirtas ir žinoma, jo sudėtyje yra labai daug gausių naudingų medžiagų, pasižyminčių įvairiomis biocheminėmis savybėmis. Ir norėtųsi paminėti iš jų, tai yra lipidai, baltymai, angliavandeniai, skaidulinis pektinas, antioksidantai. Tai jų yra labai daug rūšių, resveratrolis, flavonoidai, polifenoliai, katechinai, taninai. Tai taip pat ir vitaminai A, B grupės
C, E ir K. Ir be abejonės labai daug mineralų. Kalcis, geležis, magnis, natris, cinkas, manganas, fosforas ir kalis. Kokios dar naudingos medžiagos yra šiame maisto papilde? Na, kaip aš minėjau, pirmasis tai ir pagrindinis turbūt yra tai vynuogių sėklų ekstraktas, kuris yra labai stiprus antioksidantų šaltinis, pasižymintis uždegimą mažinančių ir širdies bei kraujagyslių sistemą stiprinančių poveikių. Toliau sudėtyje yra cikorijos frukto oligosacharidai, fosas. Tai yra natūralus prebiotinių skaidulų šaltinis, kuris teigiamai veikia jūsų žarnyno mikroflorą. Taip pat yra ir vitamino C, kuris padeda apsaugoti ląsteles nuo oksidacinės pažaidos ir padeda palaikyti normaliai imuninės sistemos veiklą. Taip pat padeda formuotis kolagenui, kad oda ir kraujagyslės būtų jūsų sveikos. Ir dar yra sudėtinė dalis, tai yra juodųjų pipirų ekstraktas. Jis yra gausus piperino, kuris pasižymi stipriomis antioksidacinėmis savybėmis, mažina laisvųjų radikalų žalą, mažina uždegiminius procesus ir padeda pasisavinti antioksidantus. Štai, kaip matote, kaip vienas su kitu labai glaudžiai susiję, kaip sakoma, viena su kita medžiaga tiesiog vienai kitai padeda realizuotis jūsų kūne, kaip aš sakau. Na, noriu pristatyti jums labai svarbu šio maisto sudėtinę medžiagą, tai resveratrolis. Resveratrolis tai yra pagrindinė raudonųjų vynuogių sudedamoji dalis, žinoma, dėl savo naudingų savybių, širdies ir kraujagyslių sistemai ir bendrai savijautai palaikyti. Ir kągi tas resveratrolis gali jums padėti? Tai mažinti kraujospūdį, mažinti blogojo cholesterolio oksidaciją ir neleisti arterijų sienelėse kauptis apnašoms. Taip pat apsaugos smegenų ląsteles nuo pažeidimų. Na, čia daugiau galbūt susijęs su senyvo amžiaus pažinimo nuosmukio arba Alzheimerio ligos proceso kažkokio tai pradžia. Taip pat gali padėti kovoti su diabeto komplikacijom. Na, sumažinti sąnarių skausmus ir be abejonės slopinti vėžinių ląstelių augimą. Tai yra labai stiprus uždegiminių procesų naikintas, kaip aš sakau, naikintuvas. Tai yra resveratrolis toksai iš tikrųjų. Taip, ir labai jisai yra stiprus. Toliau kalbant ir baigiant apie tiens vynuogių sėklų ekstraktą, noriu paminėti, kokie privalumai būtų jums. Taigi, vynuogės sėklos yra naudingos veniniai kraujotakai ir kapiliarų vientisumui, ląstelių membranoms, saugos jas nuo ardomų laisvų radikalų poveikio, na ir bendrai sveikatos ir odos būklei. Cikorijos frukto oligosacharidai, kaip ir buvau minėjusi, tai yra augalinė prebiotinė maistinė skaidula, kuri jūsų žarnyno mikroflora bus tiesiog grynas maistas šaltinis jūsų žarnynui. Taip pat gali padėti ir teigiamai veikti lipido apykaitą ir reguliuoti be abejonės cholesterolio kiekį kraujyje. Ir juodieji pipirai, tai yra vėlgi stiprus antioksidantas, piperinas, kuris gali padėti apsaugoti jūsų ląsteles nuo laisvų radikalų pažeidimo. Ir natūralus biologinis stiprintojas, padedantis pagrindinių maistinių medžiagų, taip pat antioksidantų augalinių absorbciją. Taigi matote, kiek tikrai daug yra privalumų, kurie labai pagelbės jums nuo tų blogybių, apie kurias aš kalbėjau anksčiau. Tai ir nemigos, ir visų kitų dalykų, kur yra uždegiminiai procesai. Ir tiesiog tiens kompanija rekomenduoja šį produktą, maisto papildą naudoti, tai paros normoje gerti po 2-3 kapsulės 3 kartus per dieną po valgio iki 6 kapsulių per dieną. Be abejonės, kas turite galbūt kažkokias alergijas kažkuriai tai iš sudėtinių dalių, tai tiesiog reikėtų pasitarti ir su savo gydytoju, ar tiesiog pasitarti su tiens partneriu galbūt, gal čia yra, sakykime, kitiem ir nedidelės tos, sakykime, normos, tai galbūt ir nieko blogo nenutiktų. Tai tiesiog šiek tiek reikėtų įvertinti stipriau šitą galimybę vartoti. Kalbant toliau, noriu jums pristatyti ir antrą maisto papildą. Tai tiens kofermentas Q10 su kvircetinu. Ir iš karto norėčiau pradėti apie tai,
kokios sudedamosios dalys yra šiame naudingame jūsų organizmui maisto papilde. Gudobelė. Gudobelė yra labai tikrai dažnai vadinama širdies vaistažole, kuri pasižymi įvairiomis širdį apsaugančiomis ir stiprinančiomis savybėmis, padeda esant aukštam kraujospūdžiui, arterijų sukietėjimams. Taip pat netgi gali padėti ir esant širdies nepakankamumui. Toliau matote yra vitaminai D3, E ir K2. Taigi, vitaminas D3 tai yra riebaluose tirpus vitaminas, padedantis organizmui įsisavinti kalcį ir fosforą. O vitaminas E taip pat yra tirpus riebaluose, kuris yra labai stiprus antioksidantas ir padeda apsaugoti ląsteles nuo laisvų radikalų daromos žalos. Vitaminas K2 skaido organizme kalcį ir padeda išvengti kietų nuosėdų kalcio riebalų susidarimo jūsų arterijų sienelėse. Toliau matome poliorūgštis yra vitaminas B9 ir jis padeda gaminti organizmui naujas ląsteles. Taip pat organizme formuoja raudonuosius kraujo kūnelius. Toliau matome ir vitaminą tiaminą B1. Tai irgi vitaminas, kuris dalyvauja jūsų riebalų ir angliavandenių apykaitoje, kuris yra tikrai labai svarbus širdies sveikatai ir jis svarbų vaidmenį atlieka augimo įvairių ląstelių funkcijų bei bendros sveikatos palaikymo procese. Ir dar liko 2, kuriuos nepaminėjau, ir yra jie pagrindiniai, tai yra kofermentas Q10 ir kvercetinas. Ir apie juos dabar toliau. Pagrindinė šio maisto papildo sudedamoji medžiaga tai yra kofermentas Q10. Ir norisi iš karto pradėti nuo to, kokia yra nauda šio kofermento Q10. Tai norėtųsi paminėti, kad jis yra labai svarbus ir vitaminą panaši tokia medžiaga, kuri yra reikalinga tinkamam daugelio organų funkcionavimui ir daugeliui vykstančių cheminių reakcijų organizme. Jis atlieka labai svarbų vaidmenį gaminant energiją mūsų ląstelėse. O vartodami kofermentą Q10 tikrai pagerinsite širdies raumens aprūpinimą energiją ir optimalų funkcionavimą. Taip pat pagerinti bendrą širdies ir kraujagyslių sveikatą galėsite. O kokiagi šio kofermento Q10 bendrai yra poveikis nauda sveikatai, tai be abejonės bus didesnė energijos gamyba, antioksidacinis aktyvumas, tai yra visi uždegiminiai procesai, naikinimas, kaip aš sakau, toliau širdies sveikatos, kraujagyslių visų palaikymas, taip pat, kaip ir minėjau, uždegimo proceso mažinimas, imuninės sistemos stiprinimas, jokių bakterijų ir virusų niekas nekibs prie jūsų. Ir taip pat odos sveikatos skatinimas ir senėjimo stabdymas. Ir kadangi šio vakaro tema yra antioksidantai, tai ir šiame maisto papilde yra taip pat labai stiprus antioksidantas. Tai yra kvercetinas. Ir jis yra randamas įvairiose vaisiuose ir daržovėse. Jo antioksidacinės savybės padeda organizmui kovoti su oksidaciniu stresu, mažinti uždegimą ir apsaugo jautriusius širdies audinius. Taip pat laisvieji radikalai yra labai susiję su lėtinių ligų, įskaitant vėžį, širdies ligas, diabetą ir visus kitus uždegiminius stiprius procesus vystymasi. Ir kada vartojant šį maisto papildą jūs įvartosite, tai šis antioksidantas tikrai jums padės sveikatai ir mažins antioksidacinės ir uždegimą turės savybės, kur tiesiog mažins uždegiminius procesus. Taip pat širdies ir kraujagyslių sveikatą palaikys, imuninę sistemą jūsų stiprins, kvėpavimo takų sveikatą palaikys, ir smegenų sveikatos ir pažinimo funkciją palaikys ir padės kontroliuoti jūsų kraujospūdį ir cukraus kiekį kraujyje. Ir vėl aš prie tų privalumų, nes tikrai norisi ir naudos, ir privalumo, ir, kaip aš sakau, geros savijautos žmogui. Ne tik tai, kad vartoti, bet reikia ir žinoti, kad šitie produktai yra labai vertingi, reikalingi. Taigi, kofermento Q10 ir kvercetino privalumas tai yra, kad šis produktas yra unikalus, kaip aš sakau. Jis sukurtas yra
moksliškai ir tiesiog, kuriame yra suderinti du pagrindiniai ingredientai, tai yra kofermentas Q10 ir kvercetinas. Na ir šis dinamiškas duetas veikia sinergiškai. Tai yra dar stipresnė nauda jūsų sveikatai. Tai yra jau pačios kompanijos, kaip aš sakau, kažkoks indėlis, kurio mes tikrai galbūt nežinome, bet jeigu į tai užtikrina, tai yra moksliškai įrodyta. Toliau jisai be abejonės yra praturtintas augaliniais antioksidantais iš gudobelių. Jie padeda apsaugoti ląsteles nuo oksidacinio streso ir gerinti jūsų bendrą savijautą. Ir be abejonės, kiek minėjau, labai daug yra vitaminų, tai ir B1, B9, D3, E ir K2, ir kurie kartu palaikys įvairias organizmo funkcijas. Na, įskaitant ir energijos apytaiką, ir imuninę sistemą, ir širdies sveikatą, ir kaulų tvirtumą. Tai yra tikrai unikalus novatoriškas produktas. Ir rekomendacijos vartojant šį maisto papildą, tai būtų dienos rekomenduojama paros norma, tai yra 1-2 kapsulės per dieną valgio metu. Ir jeigu matote lentelę, tai yra tikrai, galiu pasakyti, visi vitaminai yra 100% rekomenduojama paros norma. Tai vėlgi, kaip aš sakau, jūs duodate ir slopinate ir uždegiminius procesus kūne, bet jūs tuo pačiu ir duodate savo kūnui maistą, vitaminus, ta prasme, jūs stiprinate jį, kad jisai būtų atsparesnis visiems kitiems uždegiminiams procesams. Taigi, na, ir tiesiog, ir vėlgi, jeigu turit kokių alerginių būsenų ar kažkuriai tai daliai, tai reikėtų galbūt pasitarti su savo gydytoju ar tiesiog su savo piens verslo partneriu daugiau apie tai. Ir dabar norėčiau pristatyti tokią galimybę. Na, kaip sakoma, vis tiek visi procesai vyksta ne dėl to, kad mums kažkas čia blogo daro iš šono. Be abejonės tai yra patys žmonės suardo visus antioksidantus, visų laisvų radikalų pusiausvyrą organizme, pasiduoda stresui, netinkamai maitinasi. Na ir kaip aš minėjau pačiai pradžiai, kurios tikrai galbūt ir daugelį. Iš tikrųjų labai džiaugčiausi, jeigu jūs, kurie klausote, šitas procesas nėra pas jumis toks blogas, ta prasme, kad, bet yra tikrai žmonių, kuriuos kankina ir nemiga, ir stresas, ir greitas maistas yra valgomas, ir nuovargis, ir kaip aš sakau, žmogus tiesiog nežino, ką daryti, kas jam vyksta. Tai tiesiog noriu pasiūlyti, nes, jeigu nėra galimybės valgyti vaisių daug, jeigu nėra galimybės sportuoti, arba kitos problemos tiesiog, tai tiesiog atraskite galimybę ir naudą organizmui ir sveikatai ir vartokite tiesiog 2 šiuos inovatoriškus, patikimus ir veiksmingus Tiens kompanijos pagamintus maisto papildus su labai stipriais antioksidantais, kurie padės kovoti su laisvaisiais radikalais. Tai yra Tiens vynuogių sėklų ekstraktas ir Tiens kofermentas su kvercetinu. Taigi, o žvelgiant toliau, noriu dar pasidžiaugti ir tiesiog, kaip aš sakau, spėti į tą traukinį ir pakviesti ir jūs, nes Tiens kompanija, kaip sakykime, akcijos mūsų vyksta nuo 28 iki 28 dienos ir Tiens kompanija visą laiką, jeigu papuola savaitgalis, perkelia, leidžia pasidžiaugti akcijomis mums dar ir toliau. Taigi šiandien dar iki 24 valandos vyksta šio labai puikaus rinkinio, apie kurį šnekėjau, tai yra kapsulių su vynuogių sėklų ekstraktu ir kofermento Q10 su kvercetinu 20% nuolaida iki 24 valandos. O žvelgiant, jeigu, sakykime, nespėsite ir tiesiog sugalvosite vėliau tai daryti, tai kaip aš sakau, reikia visada ir paskaičiuoti, nes pinigai mėgsta skaičiuojami, o sveikata irgi taip pat. Taigi, tai tiesiog reguliarus, galbūt šio produkto rinkinukas kainuotų 113 eurų su centais, o šiandienai iki 24 valandos su 20% nuolaidais jums kainuotų 90 eurų su centais. Ir be abejonės sutaupytumėte tikrai beveik 23 eurus. Tad tikrai kviečiu nieko nelaukti, kol dar liko laiko, ir užsisakyti šios produktus. O kas esate naujai prisijungę, tiesiog
ir nesate galbūt netgi kompanijos vartotojų. Kaip aš sakau, pirmą kartą klausotės ir norėtumėte juo tapti ir vartoti produktus ir pirkti iš savo asmeninės elektroninės parduotuvės, tai tikrai labai kviečiu, kas jūs pakvietė kreiptis į tą TENS kompanijos partnerį, kuris jūs čia pakvietė, arba tiesiog susitikti ir aptarti tas sąlygas ir tas galimybės, kada tikrai mes, vartotojai, galime pirkti šitokius rinkinius ir visus kitus dalykus, pirkti pigiau savo elektroniniai parduotuviai ir dalyvauti, kaip sakykime, kasmėnesinėse akcijose. Nes TENS kompanija tikrai jie nuolaidas ir visas galimybės mums produktus pirkti pigiau suteikia tiesiog vadovaudamasi užsienio rato sistema. Ir kada yra šiek tiek aktyvesni tie laikotarpiai, pavyzdžiui, vasaros dabar yra širdis ir plonasis žarnynas, tai šitie du produktai yra tiesiog nuostabus, kaip aš sakau. Jie yra skirti tiesiog šitam laikui, nes tai yra širdis, tai yra kofermentas, vercetinas ir sėklų ekstraktas uždegiminiai, tai jūsų širdies ir kraujagyslių visos tenais bėdos, kaip sakoma, irgi yra mažinamos. Taigi, pasvarstykit ir tikrai linkiu nuspręsti dar šiandien iki 24 valandos. O aš noriu visiems padėkoti, kad praleido šį vakarą kartu. Jis nebuvo labai ilgas, tačiau tikrai tikiu, kad kažką prisiminsit, kažką tai galbūt atgaminsit ir tiesiog, jeigu ko nors norėsit, paklausite ir kreipsitės į savo žmogų, kuris jumis čia pakvietė. Tad tikrai linkiu jums visiems sveikos ir gražios dar likusios vasaros ir žinoma, išlikite svarbiausia sveiki, žvalūs ir energingi kiekvieną savo gyvenimo dieną. Tai ačiū visiems, kurie sudalyvavote ir pabuvote kartu. Ir tiesiog, jeigu, nežinau, nepažiūrėjau, bet galbūt reikėtų žvilgterti klausimų, nematau, visi dėkoja, širdėlės labai malonu gauti. Tai jeigu tikrai turit klausimų, būtinai kreipkitės į savo žmogų, kuris yra tikrai irgi žino daug informacijos, turi šio klausimu.